neblogas medelis. Gal 50 metrų aukščio. Ne, ne 50, kokia 30. Dabar einam į Ispanijos aikštę, turbūt žymiausia aikštė Sevilijoje. Atėjom į Ispanijos aikštę. Didingai atrodo. Tokių fokusininkų yra. Ir čigonų. Eina man šito pasideginti. Turbūt vadinasi ispaniškas barokas, kaip tu galvoji. Tokia architektūra. Su rokoku ir maroku. Thank you.
Gana.